Labas vakaras, mėly televizijos žiūrovai, su jumis Andrius Dainys ir šiandieną trečiasis LKL turas. Na, apie 20-30 žmonių, tad palaikymas yra ir Vilniuje, Trevisas Petersonas. Ir Tamulis, puikus perdavimas. Kviesas Kreimeris žvelgia į krepšį link, bet perduoda kamuolį Mindaugui Lukauskiui. Mindaugas Lukauskis, 3 taškai. Nepavyko ten pasižymėti, čia pašokdinamas Petersonas. Ir dar vienas blokas Nevėžiui, Krisas Kreimeris. Greita ataka. Ir iki galo Krisas Kreimeris, 2 taškai. Va, įgyvendinti savo užduotis. Ir čia sudėtingas, bet taiklus Matulio metimas. Lieka 7 sekundės, dar yra laiko Rokas Giedraitis iš toli. Čioks pataiko Rokas Giedraitis. Dar po Kėdainių. Čia Kriso Kreimerio. 2 taškai. Po krepšių Medfordas laksto, atmeta kamuolį komandos draugui ir 3 taškai. Medfordas Edekerskis, Woodardas iš toli, iš kampo. 3 taškai. Į žaidėjo pozicijoje, pirmu numeriu. Rokas Giedraitis, kokia verpstė. Jimmy Baronas vadina, kad mes meta į tokį flauterį. Ieško vėl Maldūną ir vėl randa Maldūną ir šis pelno 2 taškus. Jimmy Baronas, gerai mestas kamuolys. Egidijus Mackevičius. Neįdeda iš viršaus. Lietuvos rytas vis tiek turi persvarą 38-30. Čia Mindaugas Girdžiūnas iš toli. Pataiko Mindaugas Girdžiūnas. Atakoje lieka 1 sekundė. Paskutinė atakos sekundė. Pataiko Tamulis. Medfordas iš toli. Pataiko Medfordas. Medfordas koks sudėtingas, bet gražus metimo. 37-47. Mindaugas Girdžiūnas taip pat. Džiūnas, gera proga metimui. Nepataiko Mindaugas, bet Jimmy Baronas. Tai buvo šok, Jimmy Baronas, laisvas iš toli. 3 taškai. Kūnas buvęs vienas iš lyderių. Trečiajame kelinėje nepelnė taškas, čia Medfordas, 3 taškai. Ir štai taip pabaigė kėlinį Kėdainių Nevėžis. Ir visas jas pataikė. Lukas Mavrakefalidis, paskutinė. Rokas Giedraitis, vis tik tai meto pats ir šansas dar labiau pasidinti persvarą. Jimmy Baronas iš toli, plus 20. Padaryti istorinį spurtą, bet reikia pradėti jau dabar. Ir štai, 3 taškai. Reikia ramiai tiesiog pabaigti pasirinktinės. Woodardas pasinaudoja užtvarą, veržiasi po krepšių ir ten. 2 taškai su pražanga mes. Pakryp žaidimas, čia Rokas Giedraitis. Įspūdingas jo dėjimas. Pergalės iš eilės, bet safe LKL čempionate. Čia Tadas Edekerskis ir vėl. Daryti bet kokie variantai buvo jam. Čia Lipodėjus, taiklus metimas. Mavrakefalidis iš toli. Ir viskas. Petfordas aiškino, o dar kovo štai tokie judesiai. Ir metimas iš vidurio nuotolio. Rokas Giedraitis su kamuoliu. Ir ko gero bėgs iki galo. Rokas Giedraitis su pražanga. Ir Kėdainių Nevėžis. Dar vienas pralaimėjimas. 9 vieta. BCP LKL čempionate. Vilniečiai. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.